Sveiki, aš esu Gražina. Norėčiau Jums pristatyti Perfect Nails firminius ilgalaikio gelio lako rinkinius. Juos sudaro visas reikalingos priemonės, kurios padės Jums pasidaryti ilgalaikį gelinį lakavimą net ir namuose. Lakavimo Jums reikės blokelio, prepo nago nuriebalintojo, ultrabondų sukibimo priemonės, gelio lako bazės, viršutinio sluoksnio topo, lipnumo valiklio, servetėlių, ir galėsite pasirinkti net 3 spalvas iš daugiau nei 150 mūsų atspalvių. Rinkiniai yra 2 komplektacijų – su UV lempa, kurio kaina būtų 72 eurai, ir B lempas 40 eurų 50 centų. Jeigu norėsite sužinoti daugiau apie ilgalaikį gelinį lakavimą, galite apsilankyti mūsų seminaruose. Tapkite UAB Dagiva Facebook draugu ir sužinosite karščiausias naujienas pirmieji.